Sveiki, tautiečiai. Pirmadienis, lapkričio 24 diena. Tikra nuotrauka, tikras vaizdas iš satelito. Sujungus kas 15 minučių intervalę judančius vaizdus, nuotraukas, galima pamatyti tokį vaizdą. Tai realiai atrodo vaizdas iš viršaus. Lietuvoje dabar yra daug maž giedra. Jūs matote tiesias kampuotas linijas, tai HARP veikla. HARP antenos sukasi keliose vietose, tiek šį čia, tiek kita sukasi čia. Maždaug kaip lėktuvas aerouoste ant pakilimo tako, darydamas staigų posūkį vietoje, padaro savo sparnu šešėlį ant asfalto. Tai, kad jūs maždaug suprasumėt, kas čia daro. Jūs matot, vienur atsiranda balta linija, tarp prasme, lygiagrečiai slenka, jinai sukasi ratu, kitur dingsta. Esmė tame, kad čia, matyt, norėta padaryti visiškai baltą pūką, neišėjo kažkokios kitos jėgos atsirado stipresnės už tas technologijas, kurios ištrina viską iš erdvės virš Lietuvos. Ir todėl bandoma susigražinti kažkokiu tai būdu prarastas teritorijas. Parodysiu, kaip veikia HARPas. Kai kur galbūt nelabai matysis antenų poveikis ir kokiu spinduliu važiuoja. Dabar aš sustabdau ir žiūrėkit, va šitą liniją, stebėkit, šitą liniją turi ašį maždaug va šitoje vietoje. Arba tiesiog kelias bus, tai šita linija eis žemyn čia, o ši linija kils į viršų. Mikrobangomis, cheminės dalelės debesyse, jos paveikiamos ir keičiamos cheminės savybės, tuo pačiu sudarant kritulius, sniegą arba lietų priklausomai nuo tenai ore esančios temperatūros. Žiūrėkite, kaip juda. Tai dabar čia tik tai viena yra, matosi linija ryškesnė, ten yra dar kelios aukščiau, Atlantė, paskiau dar keletas, galbūt, važiuoja čia kažkur, 6-8 palidovai mažų mažiausiai priklausantis HARP sistemai. Ne HARPai, ne kokie nors kaip tamsus neįsilavinę žurnalistai sako, bet HARP sistemai priklausantis palidovai, kurie mikrobangomis iš viršaus apdirba chemiją, kuri yra debesyse. Ir to būdu nori pašiaušti danguje esančius debesis padidinti jų sluoksnį, uždengti. Kada užsidengia balta pleve žemė, jinai atspindi saulės spindulius, žemė neišyla, atšala oras ir galima dėti sluoksnį po sluoksnio, pirmiausia dedamas šitoks baltas, paskiau iš viršaus dar užsėjama debesų ir dar ant viršaus paskiau papilus. Dar chemijos galima pridaryti sniego spūstis šalyje, visiškai izoliuoti transportą, paklubdyti ant kelių tos šalies vietinę mafiją ir padidinti jai tokius nerašytus mokesčius. Kažkas tai gelbėja tas vietinės mafijas. Šiuo metu sniego valymo mašinos ko gero neišvažiuos į darbą, nes sniego tiek, kiek užplanuota, nebus prikurta. Planai buvo čia kitokie. Galite pamatyti dešiniajame langelėje. Didelis kritulių kiekis yra pažymėtas ruda spalva ir kaip savaitės bėgė turėjo susimodeliuoti orai, toks yra padarytas modelis iš ankstinis, paskiau bandoma dirbti pagal tą programą, matote, turėjo būti kažkas tai labai daug. Sniego valymo mašinos neišvažiuos, nes nebus tiek kritulių, kiek planuota buvo. Ir turėtų
ryt po ryt Lietuvoje pagerėti orai, pagražėti dangus. Jeigu nieko nedaryt, niekas nieko nedaryt, rankas sudėjęs tik tai stebėtų, tai jau už 2-3 valandų Lietuvos dangų užgoštų debesis balta pleve ir oras neišiltų dieną, dienos metu taip, kaip turėtų būti. Paprastai liksite liudininkis ir stebėtojas, kad dienos metu temperatūra bus maždaug apie plus 5, plus 10 šilumos. Tiesiog tokia užduota žmonių programa. Ne ant žmogių, bet žmonių programa. Žmonės yra stipresni už bet ką. Savo polgį, savo mintimis. Jie yra valdovai, jie yra aukščiau visko. Supraskite tai, arba kada nors suprasti tai, ir tapsite viso to liudininkais. O kol kas atsisveikinu iki kito reportažo ir geros jums kloties, sėkmės darbuose.